Mažėja pasitikėjimas Seimu, taip pat mažėja ir politinių partijų populiarumas. Krinta ir daugumos politikų reitingai, rodo naujausia Lietuvos ryto užsakymų bendrovės Vilmorus atlikta gyventojų apklausa. Jeigu Seimo rinkimai vyktų šį sekmadienį, daugiausia balsų surinktų socialdemokratai, tačiau jų populiarumas mažėja. Dabar už juos balsuotų 14,5% apklaustųjų. Antra Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai, o ne 12%, įkandin Demokratų sąjunga vardan Lietuvos. Šios populiarumas taip pat mažta – 9,5%. Užtat valstiečiai žalieji sulauktų didesnio palaikymo nei gegužę, kone 7,5%. Ties patekimo į Seimą barjeru balansuoja pirmą kartą įtraukta Laisvė ir Teisingumas bei Liberalų sąjūdis. Sumažėjo ir daugelio politikų palaikymas. Atsakydami į klausimą, kurie visuomenės veikėjai geriausiai atstovauja jų interesams, respondentai pirmui iškėlė prezidentą. Bet nepaisant dažno atvaizdavimo žiniasklaidoje, Gitano Nausėdos populiarumas sumenko ketvirtadaliu. Antra socialdemokratų pirmininkė Vilija Blinkevičiūtė. Jos populiarumas taip pat mažėja. Trečia premjerė Ingrida Šimonytė. Įkandin iš trečios į ketvirtą vietą nuleistas Saulius Skvernelis, o penktasis Seimo narys Remigijus Žemaitaitis. Žemaitaitis, partijos pirmininkas, jis yra televizijos žmogus, gana populiarus ir turi teigiamą reitingą ir stabiliai teigiamą reitingą. Žemaitaitis turi kokią tai politiškai fotogeniškas matyti, nu aš taip spėju. Ir jį gerai vertina socialdemokratų elektoratas, gerai vertina Skvernelio partijos elektoratas, jį gerai vertina. Blinkevičiūtės populiarumas galbūt jį nėra pakankamai aktyvi, nepakankamai Lietuvoje reiškiasi. Yra pareiškimai, yra pasakymai, bet nėra to nuolatinio darbo, nėra kokių tai įvykių susietų su jos vardu.